Pirma pusė rungtynių turbūt buvo pati blogiausia šį sezoną. Mes visiškai praradom koncentraciją, pridarėm labai daug klaidų ir aišku, kai padarai per pirmą pusę 14 klaidų, iš viso 22, kada priedo dar pralošinėjai lentą, yra sunku kažką padaryti. Mūsų ir metimai buvo neparuošti ir bendrai buvom daugiau šoko būsenoje, reikėjo ieškoti visiškai kitų kelių, kaip gražinti komandą atgal. Gerai iš vienos pusės, kad kitoj pusėje grįžom atgal, bet kažkiek pritrūko dar didesnio tokio susikaustimo, dar didesnės koncentracijos, pritrūko biškį sėkmės su keletą metimų iš pokrepšio, ko pasekoje pralaimėjom rungtynės. Bet tikėtis, kad tiek pralaimint visą laiką atsilošim yra kvaila. Mes turim savyje surasti, jeigu žaisti nuo pat pradžių užtikrintai. Ką per patrimą sakėt vyram? Galbūt šį kartą tegul lieka tai viduje. Ne visiškai taip, matote. Šiandieną, sakykime, turėjom problemų labai daug su žaidėjo pozicija ir kol nepastatėm ten sėbūti, praktiškai nieks nesitvarkė. Ir bendrai per visas rungtynės, o tai nėra jo pozicija. Ir žinot, at kartais aš prisimenu ne šiandieną, bet tuos ankstesnius metus, dar ankstesnius, kai būna paskelbit dvyliktuką, kažkas tai nepatenka į komandą ir tada pasiūs ten jūsų puslapiuose, kaip aš buvau gerai pasiruošęs, kaip galėjau gerai žaisti, kaip ten būčiau davęs naudos ir taip toliau, ir koks treneris yra neteisus manęs neimdamas. O kai ateina pasaulio čempionatas ar tokios svarbios rungtynės, matom, kad ne viskas pasiseka. Aš tą suprantu, jie jauni vaikinai ir visa kitka, tik tai norisi, kad tas toks būtų daugiau abipusis. Vis dėlto tas treneris tavo atiduoda ir žinias ir viskas stengias padėti ir treneriui bus geriau, kuo tu geriau žaisi, taip kad norėtųsi daugiau savikritiškumo ir įvertinimo situacijos. Iš kitos pusės aš jau ir sakiau, kad mūsų jauni žaidėjai, dabar jau kiti jauni, dideli žaidėjai dar nėra stabilūs. Pavyzdžiui, tikrai šiandieną tikėjomės daugiau iš abiejų mūsų jaunų žaidėjų, daugiau ypač kovojo ne tiek tuose, sakykime, taškuose, kurie darė, bet kovojant dėl lentos, padedant gynyboj, šiandieną mums jų kažkiek tai trūko. Todėl rotacija buvo labai didelė. Aišku, komanda, kai prarandė tiek kamuolių, buvo kažkiek šoko būsenoj, bet paskui mes jau atsistojom ir galima buvo tos pagalbos tada irgi sulaukti didesnės, bet jos dėja nebuvo. Treneri, paprastai esate gana ramus ir šiandien su teisėjais prie diskusijų. Žinot, aš jau sakiau vakar, aš vėl nekritikuosiu teisėjų darbų, nenoriu, nes užsitraukti, nes vis tiek tas plinta internete, bet pasakysiu, žinot, jūs pasižiūrėkite, iš kur teisėjai, jie galbūt pas save šalyje vėlgi toleruoja tą krepšinį, kur kartais nesupranti, kas vyksta. Matot, man daug kartų teko būti Australijoje, man teko matyti jų krepšinį. Jie žaidžia tokį krepšinį, tokį tarp krepšinio, kaip aš vadinu, regbio. Jiem tai yra parankiau, mum neparanku. Ypač mūsų jauniem žaidėjom, kurie dar neįsibėgė. Mums trūksta manto ramybės ir to, vat, ką jis gali padaryti. Aš niekada negalvoju, kad pralaimėjimas yra gerai. Tik tai žinau, kad reikia vyriškai tą pergyventi, reikia padaryti analizę, reikia nuteikti kitom rungtynėm komandą po pralaimėjimo, visada nėra lengva. Negalvoju, kad rytoj bus lengvas rungtynės. Ir žvelgti ateitį optimistiškai.